Dabar norėčiau pakviesti mūsų svečią iš Švedijos, Goraną Lindblad, kuris šiuo metu yra Europos sąžinės ir atminties platformos prezidentas. Platforma buvo įsteigta pernai metais. Kaip tik prieš savaitę Berlyne buvo pirmasis platformos narių suvažiavimas, kurio metu buvo diskutuojama ir priimti svarbus sprendimai dėl ateities darbų ir veiklos krypčių. Noriu kelis žodžius pasakyti apie pranešėją. Ponas Goranas Lindblad yra buvo ilgametis Švedijos parlamento narys. Jisai vadovavo Švedijos delegacijai Europos tarybos parlamentinė asamblėja ir buvo šios asamblėjos viceprezidentu bei politinių reikalų komiteto pirmininku. Būtent Gorano Lindblato aktyvus veikimas demokratinių principų ir žmogaus teisų gynimo srityje prisidėjo prie europinių procesų istorinio teisingumo atstatymo kelyje. Jis buvo Europos tarybos pranešėjas apie komunistinių totalitarinių režimų nusikaltimus. Ir būtent šio pranešimo, šios veiklos dėka, ši principinga pozicija virto į atitinkamą rezoliuciją dėl būtinybės tarptautinių mastų pasmerkti komunistinių totalitarinių režimų nusikaltimus. Tai yra kertinis, fundamentalus 2006 metų dokumentas, žinomas mūsų dirbančio šioje srityje leksikoje numeriu 1481. Taigi labai malonu, kad ponas Goranas Lindblad atvyko į Lietuvą ir, manau, pasidalins su mumis savo įžvalgomis ir pastebėjimais ne tik šiame pranešime, bet ir visos konferencijos metu. Goranai, žodis jums. Labai ačiū už šios gražius žodžius. Na, iš tikrųjų, man sunku kalbėti po tokių profesionalių prezentacijų ir kalbų. Aš iš tikrųjų turiu akinius ir nežinau, kaip galėsiu pasiteisinti, jeigu negalėsiu perskaityti savo pranešimo. Iš tikrųjų labai džiaugiuosi galėdamas dalyvauti šioje svarbioje konferencijoje, nes šis darbas, kurį mes privalome daryti visi kartu, turi gilias tradicijas ir jis turi tęstis. Mes kalbame apie istoriją. Mes negalime išvengti tos istorinės praeities. Mes turime gyventi su šia patirtimi, su šiais prisiminimais ir siekti, kad klaidos nepasikartotų ateityje. Praeitą savaitę, prieš mūsų platformos konferenciją Berlyne, mes turėjome svarbų susitikimą Berlyne muziejuje. Tai buvo labai svarbus renginys ir jo tema buvo, ką Europa gali padaryti. Taigi, daugmaž ta pati tema, kokią diskutuojame ir šiandieną. Ir šį klausimą aš atsakiau dviem žodžiais – viską arba nieko. Kadangi mes privalome daryti tai, ką turime, o iš tikrųjų padaryta dar nedaug, nors buvo daug iniciatyvų Europos parlamente. Taip pat Europos parlamento ir Europos komisijos iniciatyva naudoti terminą totalitarizmą. Totalitarizmas iš tikrųjų yra labai sveikintinamas dalykas, kadangi jis apima daug totalitarinių nusikaltimų. Nesvarbu, ar juos darė nacionalsocialistai, komunistai, fundamentalistai, islamistai, nesvarbu, kokia būtų ideologija, jie vis tiek yra totalitariniai nusikaltimai ir juos darė totalitarinis režimas. Savo darbe 2006 metais, o taip pat vėlesniais metais, aš keliu klausimą, ar aš lyginu nacionalų socialistų režimų padarytus nusikaltimus su, sakykime, komunistų nusikaltimais. Ne, iš tikrųjų mes jų neliginame, kadangi kiekvienas iš šių nusikaltimų kategorija turi savo pagrindą.
Ir tik vienam, dėl vieno žmogaus, kuris sėdi kameroje, yra kankinamas sistemos, kadangi šitie žmonės neskiria ideologijų ir dėl to nusikaltimus reikia vertinti atskirai. Ir tai yra labai svarbu ateičiai. Labai svarbu, kad mes kalbame apie totalitarinės sistemas apskritai. Ankstesnėje kalboje Timothy Schneidlerio knyga buvo paminėta ir tai yra labai svarbus leidinys ir aš tikrai rekomenduočiau kiekvienam perskaityti šią knygą, kadangi čia kalbama apie Europos šalis, kurios buvo okupuotos ir terorizuojamos tiek nacionalsocialistų, tiek sovietų komunistų įvairių ideologijų pagrindų šiose teritorijose, šiose vietose. Daugeliu vakarų Europos politikų yra nelengva suvokti situaciją tokiose šalyse, kurios buvo okupuotos, kadangi jie patys nebuvo okupuoti. Arba jeigu jie turi politikų šalyse, kurios gina vieną ar kitą sistemą. Pavyzdžiui, graikai, prancūzai sako, mūsų komunistai yra geri. Iš tikrųjų, taip yra todėl, kad tie komunistai niekada neturėjo absoliučios valdžios. Taip pat yra su nacionalistinėmis pajėgomis. Švedijos parlamente mes turime nacionalistų partiją, kuri yra artima nacionalsocialistų idėjams, tačiau siekia tai slėpti. Ir šiandieną mes dažnai kalbame apie imigrantus ir jų daromą įtaką. Mes negalime atskleisti kai kurių dalykų be atidaus istorijos įvertinimo. Tą patį reikia pasakyti ir su partijomis, kai kuriomis partijomis, kurios yra vis dar aktyvios. Labai svarbu, kad jauni žmonės žinotų ir suvoktų nusikaltimus, kurie buvo padaryti tam tikrų ideologijų pagrindu. Sakykime, negalima teikti, kad komunizmas buvo iš pat pradžių bloga idėja. Tiesiog mes susidurėme su nukrypimu nuo pradinės ideologijos, kad buvo pasitelktas teroras, siekiant išlaikyti diktatą. Taip pat galima pasakyti apie nacionalsocialistus, Hitlerį. Ir taip pat apie kitus režimus. Emanuelis paminėjo Haribu. Galbūt jūs neprisimenate jo vardo. Aš taip pat užmirštu dažnai vardus, tačiau prisimenu Haribu. Ir tai buvo herojus, kadangi jis kovojo prieš Kinijos režimą. Ir mes neturime lyginti, mes turime siekti teisingumo aukų atžvilgiu. Ir tai yra svarbi tema platformai, mūsų platformoje. Europos parlamente birželį vyko konferencija, kurią sponsoriavo Sandra Kalnitė. Kalbėjo tame renginyje. Ponas Buzekas taip pat. Ir mes diskutavome, ar galima atvesti teismus komunizmo nusikaltimų vykdytojus. Jų dabar nėra tiek daug, daugelis jų yra išmirę, tačiau jų galima rasti įvairiose Europos Sąjungos narėse, sakykime, Bulgarijoje, kur buvo vykdyti teroro aktai prieš Turkijos mažumas ir panašiai. Tačiau aš esu tikras, kad Lietuvoje taip pat yra nemažai šių nusikaltimų vykdytojų ir yra svarbu, kad jeigu, sakykime, ekonominės kompensacijos
šių žmonių artimiesiems mes negalime užtikrinti. Labai svarbu, kad būtų vykdytas teisingumas šių žmonių atžvilgių, kad būtų kompensuota moralinė žala. Tik nedaugelyje šalių vyko teismai ir šitie nusikaltimų vykdytojai buvo nuteisti. Na, jų buvo šiek tiek Vokietijoje, kai buvo nuteisti žmonės įvykdė teroro aukus pasienio zonose. Tačiau tokių teismų iš tikrųjų buvo pakankamai nedaug. Mes savo platformoje tikime, kad reikalinga bendra Europos institucija, įkurta koalicija, 3-4 Europos šalis, kurios apsijungtų, ir aš tikiuosi, kad Lietuva, pirmininkaudama Europos Sąjungos tarybai, šį klausimą išjudins iš mirties taško ir bus pasiekta tam tikra pažanga. Buvo paminėtas Rusijos klausimas ir aš sutinku, Rusija yra vienas pagrindinių veikėjų, kalbant apie istoriją. Žinoma, pirmiausia, kalbant apie komunistinę praeitį, o taip pat ir nacistinę praeitį, aš dar grįšiu prie to ir rengdamasis pranešimui, aš peržiūrėjau tam tikrus archyvus Maskvoje. Archyvai iš tikrųjų yra pusiau atdari, žinoma, jie turi būti atverti žymiai plačiau. Didelėje salėje tenai buvo du paveikslai, Lenino ir Markso portretai. Ir ar jūs galite įsivaizduoti Berlyne, ten aš lankiausi praeitą savaitę, ar jūs įsivaizduojate, pavyzdžiui, Hitlerio paveikslą portretą kabantį ant sienos? Na, matyt, kad ne. Aš taip pat to neįsivaizduoju, nes tai iš tikrųjų žemina šių totalitarinių režimų aukų atminimą. Jeigu grįžti prie sovietinės Rusijos vaidmens, kalbant apie hitlerinius nusikaltimus, be Stalino ir Hitlerio pakto Europos pasidalymo, abiejų režimų nusikaltimai būtų atskirti ir jos būtų buvę žymiai sunkiau įvykdyti. Nes be šio pakto, be Molotovo-Ribbentropo pakto, Hitleriui būtų buvę sunku vykdyti savo ketinimus. Ir tas Europos pasidalymas, Lenkijos padalymas, Europos pasidalymas pagal interesų sritis įgalino kiekvieną iš šių lyderių kurį laiką vykdyti savo ketinimus. Taip pat Stalino situacija, kuris taip bijojo opozicijos, kad išžudė daugybę savo karinių vadų, Hitleriui palengvino užduotį, kadangi Raudonoji armija nebuvo geroje formoje. Iš kitos pusės Suomijoje. Vienas diktatorius atvėrė kelius kitam diktatoriui, palengvino kitam diktatoriui padėtį, nors ideologijos buvo ir visiškai skirtingos. Siekiant turėti funkcionuojančią visuomenę, visuomenę, kurioje mes norėtume gyventi, kurią norėtume ginti, mums reikia, kad būtų užtikrintos mūsų žmogaus teisės, demokratija ir įstatymo viršenybė. Be šių trijų aspektų mes nekaži ką galėsime nuveikti. Vien demokratijos, demokratinių rinkimų neužtenka. Visi trys aspektai yra vienodai svarbus. Ir aš grįšiu prie aukų.
šių totalitarinių režimų aukų, kurios dar gyvos, žmonės, kurie šiuo metu gyvena Europos Sąjungoje ir jų žmogaus teisės yra pažeidžiamos, o nusikaltimų vykdytojai nėra patraukti baudžiamon atsakomybėn. Tikėsime, kad atsakingos institucijos padarys viską, ką reikia, kadangi tai yra žmogaus teisų pažeidimas Europos Sąjungoje, kad teisingumas nebuvo šių žmonių atžvilgių atstatytas. Šiais laikais su išmaniaisiais telefonais galima apžvelgti įvairias darbotvarkės. Ir aš pastebėjau, kad europinėme lygmenyje vyksta diskusija dėl naujų neonacių partijos Graikijoje. Ir mano nuomonė, kad būtina pateikti rimtus argumentus, veikti pagal visas taisyklės komitetuose. Ir negalima naudotis tai tų pačių metodų, kuriuos naudojo mūsų minėti diktatoriai. Ir ką norėčiau pasakyti pabaigai, tai kad mes turime ginti kiekvieno individualaus žmogaus teisės, nesvarbu, kokioje šalyje jisai gyvena, mes turime stoti už žmogaus teisės demokratiją ir įstatymo viršenybę. Ir siekiant tai padaryti, mes privalome neužmiršti Europos. Ponia pirmininkė, aš nenoriu kalbėti ilgai, aš manau, kad gyva diskusija mums bus žymiai naudingesnė ir manau, kad išprovokavome žmonės būtent šiam dalykui. Ačiū Goranui Lindblatui už įdomų pranešimą ir pastebėjimus.